Žmonės klausia, ar kūrybiškumas ir verslas yra suderinami. Mano atsakymas yra taip. Todėl, kad šiandieninėme versle reikia ne tik tenkinti kliento poreikį, bet ir kurti naują pasiūlą. Ir čia aš noriu papasakoti istoriją. 19 amžius, Anglija, kaimas, futbolo rungtynės, nes kiekvienas kaimas turėjo futbolo komandą. Ir į rungtynės ateina jaunas vyrukas su dėžė obolių. Jisai parduoda obolius, jisai parduoda dėžę tuščią, kad kažkas pasilipėtų ir geriau matytų. Ir po rungtynių, po aistrų, dėžė sulūžus, jis sugeba parduoti dėžę trečią kartą, kaimiečiui Malkoms. Tai čia yra pats geriausias pavyzdys kūrybiškumo ir verslumo. Iš kur to verslumo ir kūrybiškumo paimti? Iš kur gauti idėjų? Tai tos idėjos ateina iš istorijos, iš gamtos, iš ateities, iš draugų.